O svarbiausia įvykis yra prezidento apsilankimas teatre ir Šarūnas Stepukonis. Tačiau šitie skandalai iš tikrųjų yra nors netiesiogiai susiję su rinkimais. Tai pirmiausia, kodėl laikomasi operos fantomo? Vytautas Landsbergis jau tikrai jau seniausiai ne prie ko visų tų procesų. Ir tikrai čia mes suprantat, iškeldami kažkokį personažą į viršų, truputėlį nematom esmės. Nereikia taip supaprastinti. Viskas gerokai buvo sudėtingiau, komplikuočiau. Ir aš pradėčiau nuo to, kad Lietuva dėl posovietinės traumos ištiko gili moralinė krizė. Aš tokio lobizmo atviro ir tokio pasipriešinimo nebuvau matęs.